Ei, treneris, dar kartas pergalė, tokios kovingos, sunkios, atrodo rungtynės iš pažiūros, kokie jūsų įspūdžiai ir mintys apie šį mačą? Įspūdžiai geri, kaip sakyt, noriu pasveikinti vaikinus, kaip sakyt, atidavė visą save, kovojo, aikštėje buvom kaip vienas kumštis, kaip sakau, 11 ir dar du, kas išėjo ant keitimo, tikrai matęs, kad yra 11 ir vyrų aikštėje. Kaip sakau, lenteliai dabar jau biškelį kitaip stojom, džiaugiamės dėl tų trejų taškų, džiaugiamės po tų skaudžių pralaimėjimų, kaip sakyt, dabar dvi išėlės pergalės, tai ir nuotaika gera, ir nežinau, kaip ir žaidims, aišku, dabar čia galo tas toksai jau buvo rezultato saugojimas, mušimas į priekį ir kaip sakyt, jau to žaidimo nebelabai buvo nei iš mūsų, nei iš jų komandos. Tai, nu, bet tokios varžybos, tokio, kaip sakau, aikštė sunki, šlapi, visi kovoja, neduoda, bėga, nu, bet būna ir tokių varžybų, kaip sakant, dabar svarbiausiai trys taškai. Tas antras kelnys prasidėjo tokių praleistų įvarčių, turbūt irgi kiek koregavo galbūt ir tą planą po pertraukos. Jo, nu, visi tie įvarčiai ir pradžioj, ir gale kelinių, nu, kaip sakyt, daug kas sujaukė, bet aišku, po Domanto fantastinio smūgio kažkaip atsitėsėm ir jau jaučiau, ką mes turėtumėm daspausti, iš tikrųjų, nežinau, tai tie tokie įvarčiai nedžiugina, aišku, čia gal koncentracijos toka, ar šiaip gal nepasisekė, bet mes tokie šiais metais kažkaip labai arba pradžiai praleidžiam. Nu, dažniausiai pradžiai praleidžiam, tai varžybų, tai dabar čia irgi antrą kelnį šiandien, bimti įvartis, gerai, kad nesulūžom. O galėjo viskas, kaip sakau, baigtis ir kliudniau. Dėkui.